Sveiki visi. Trumpai papasakosiu, kaip paprastai pasidaryti tokius laiptukus. Taip, tai ką pirmiausia padaryti? Išsikasim gilią duobę, gal 50-60 cm. Sutvirtinom, sutrombavom, pripylėm žvyro ir ant viršaus dėjom pirmą sluoksnį, būtinai apatinę pakopą bortelių. Taip, visų pirma, ką aš dariau? Išsimatavau viršutinį sluoksnį. Aš visų pirma norėjau, kad viršutinis būtų metras ant metro, kad man gautųsi didelė pakopa. Tai sunkiausia dalis tai buvo išsimatuoti apatinį bortelį, nes dar dedasi 3 juostos trinkelių ir bortelis. Tai va. Pirmiausia, reikėjo labai daug susimatuoti, susirašyti viską gražiai, nes pirmiausia betonavosi apatinė eilė bortelių. Ja subetonavęs, aišku, į vidų vėl pyliau, daug maišiau ir daug dėjausi betono, dėjau visokių plytgalių, visko, ta prasme, normaliai pribetonuota, normaliai pridėta storas sluoksnis. Tada dėjausi vėl, kai sustengiau sekančią dieną, dėjau vėl betono, dėjausi 3 juostos trinkelių ir tada, kol dar visas pagrindas šviežias, minkštas, iš karto dedi viršutinį sluoksnį bortelių, kol niekas nesustengia. Ir tada sudėjus tą sluoksnį viršutinį bortelių, aišku, tada į vidų vėl pripili vėl betono. Tada galima palikti vėl sekančią dieną sustengti ir sekančią dieną vėl dedasi betonas ir dėjom viršutinį sluoksnį trinkelių ir kaip matot darėm lygiai, kad gautųsi su terasa, lygiai įėjimas į namus, nes buvo aišku palangė lupom lauk, dariau lygiai tiesiai iki slenkščio, kad įeitų. Taip šonai čia irgi gražiai sueina. Viskas va padaryta ir čia, kaip matom, va kas gaunasi. Laiptukai, viskas čiki, ledas. Iki.